Mėly kolegos, susirinkę iš visos mūsų gražios Lietuvos, tikrai tokia gražią, vaiskę, šviesią dieną. Tie, kurie važiavom iš tolėliau, matėm begalinį grožį žydinčių sodų, besiskleidžiančių medžių ir gražiai tvarkomų sodybų, miestų, miestelių. Tai tikrai suteikia tokio didesnio postumio žiūrėti šviesiau į ateitį ir žiūrėti į tai, ką turime ginti tą šviesų. Šviesą, vaiskumą ir grožį aplinkui. Tai šventiškai norisi pradėti tradiciškai tautinę giesmę. Prašau. Nepaisant gražios dienos, vyksta ir netokie gražūs dalykai. Karas tęsiasi, ukrainiečiai kovoja ir žūsta. Tokie pavadinimai kaip Bučia, Borodenka ir Pinė kas mėnesį pildosi naujais dėja pavadinimais. Umanė, tęsiasi kova dėl Bachmuto, vakar apšaudyta fosforo, amuniciją, bet ukrainiečiai kovoja ir laikosi. Nors žūsta kasdien ir civiliai, ir kariai. Dėl to tradiciškai pagerbkime juos tylos minute. Dėkui. Na ką, įsitaisius kėdėse, šiek tiek praleisime šiandieną čia laiko ir aš tikiuosi, kad sutiksite, kad mes su Jonu Survila papirmininkautumėm šitą mūsų posėdžiui. Jeigu yra prieštaraujančių, nematau, supratau. Gerai, tai ačiū. Laikysim, kad galim būti šio posėdžio pirmininkais. Ir į šią tarybą susirinkom tikrai po gana ilgo laiko tarpo. Buvo ką nuveikti per visą šitą laikotarpį. Buvo savivaldos rinkimai, tokie audringi ir žmonės visoje Lietuvoje rinkosi, ką jie nori matyti savo miestų, miestelių lyderiais. Tai aš tiesiog noriu padėkoti mūsų bendruomeniai, kuri nepaisant sunkaus laikotarpio, nepaisant jų kelerius metus esančios sudėtingos situacijos, kuri nėra nulemta sprendimų čia Lietuvoje, bet ar tai būtų pandemija ar karas, vis tik tai mes sugebėjome ir suvaldyti tuos iššūkius, bet sugebėjome išlikti ir vieningi ir tvirtai žiūrintis į savo atsakomybės. Tai labai malonu šiandieną čia matyti visus žmonės, kurie dirbo savivaldos rinkimuose ir kurie prisidėjo prie
rezultatų. Labai mėla malonu padėkoti tiem visiems žmonėm, kurie vedė ilgus metus mūsų savivaldą į priekį. Tai ir Sigudis Obelevičius, nematau ties, ar jis yra, ir Edgaras Pilipaitis, Andrius Bautronis, Vytenis Tomkus, taip pat Petras Pušinskas. Tai visiems labai dėkui ir na, žiūrėsim toliau į ateities darbus. Algirdas Rubliauskas, kurio irgi gal šiandien nematau, daugumą iš išvardintų tikrai stebėjau, kad yra čia, labinomės. Taip pat tiem, kurie žmonių pasitikėjimų iš anksčiau arba naujai įgytų pasitikėjimų testos darbus savo bendruomeniai, savo miesto bendruomeniai, tai Šarūnas Vaitkus, nebejotinai Gintautas Gegužinskas, Pasvalio meras, Dainius Bardauskas, Saulius Jauneika, Molėtai ir aišku Valdas Benkunskas. Vilniaus pergalė tikrai mūsų visus labai džiugina, nepaisant to, kad na, rezultatai svarbus visoje Lietuvoje. Tai tiesiog noriu paprašyti visų mūsų paploti šiems žmonėms ir savo tiems, kurie darbavomės rinkimų procese. Progų pasidžiaugst yra ir daugiau. Šiemet švenčiam partijos 30-metį. Gal žmogui 30 metų dar paprastai nebūna labai daug, nors jau irgi tam tikra branda, bet politinė organizacija ir partijai ir tokiais audringais laikais 30 metų yra nemažai. Tuo labiau, kad partija, mūsų bendruomenė visada būdavo smaigali politinio fronto prieki, tiek diktuojant darbotvarkę, tiek siūlant idėjas, tiek ginant Lietuvos nacionalinius interesus kartais ir sudėtingomis ir nepopuliariomis aplinkybėmis. Tai progą atšvęst taip pat turėsime. Martynas Prievelis, vykdomasis sekretorius, pristatys šiek tiek vėliau, kada ir kaip tą planuojame padaryti, bet dabar siūlom pereiti prie darbo, prie šios dienos tarybos posėdžio. Darbotvarkė jums išsiusta ir išdalinta, jinai yra tradicinė, tai siūlom pritarti bendrų sutarimų. Ačiū. Taip pat dėl viso pikto pasitvirtinkime ir balsų skaičiavimo komisiją. Tai sutiko pagelbėt ir siūlome Agnę Andreikėninę. Atsistokite, galit. Vykintą Vaitkevičių ir Mindaugą Šunoką. Ačiū. Ar galim pritarti bendrų sutarimų? Ačiū. Na ką, eikime toliau per mūsų darbinę dalį ir tradicija yra ta, kad visada partijos pirmininkas kreipiasi į mūsų susirinkusius ir čia tie, kas stebi mūsų posėdį gyvai transliacijos pavidalu, tai tikrai malonu pakviesti partijos pirmininką, užsienio reikalų ministrą Gabrielių Landsbergį į tribūną. Prašau. Viskas įjungta, viskas veikia. Mėly bendražygiai, mėly bičiuliai, šitas tarybos posėdis turbūt yra geriausias priminimas, kad vieni rinkimai baigėsi, kiti prasideda. Net ne teoriškai, o visiškai praktiškai, pradam padėkomis, užbaigsime jau aiškių startų 24 metų rinkimam, kurių tikrai turėsime ne taip jau mažai. Tai prisidedu prie padėkų visiems šių metų rinkimų dalyviams. Jie buvo puikiai išvardinti ir lygiai taip pat dėkoju ir tiem, kurie prisidėjo organizuojant rinkimus, dėl to, kad didelė dalis darbo šalia kandidatų yra ir iš štabo. Tai esu labai dėkingas štabui, kuris tikrai neskaičiuodamas valandų dėjo daug labai pastangų, kad rezultatas būtų kuo geresnis. Aš savo pačiam primenu šiek tiek visenai nugrotą plokštelę jau. Bet jeigu jūs nesupyksit, dar keltų tarybų ketinu tą savo repertuarą patransliuoti. Tai tema, kuri, manau, yra arti kiekvieno čia esančio širdies. Jonas davė puikią įžangą, matytų darbas užsienio reikalų ministerijoje ir jam šiek tiek pradėjo jau, reiškia, atsispindėti kalbose neišvengiamai. Tai yra geopolitika ir geopolitinė situacija. Kaip žinot, ir jau esam ne vieną kartą taryboje kalbėję apie tai, kad na, šią vasarą mūsų laukia tikrai itin išskirtinis renginys NATO
valstybių vadovų susitikimas Vilniuje. Daug dėmesio yra skiriama logistiniai arba administraciniai to renginio daliai. Kalbama apie tai, kad gatvės turėtų būti sutvarkytos. Valdas jau matėm, kad ėmėsi iš pirmųjų dienų šio darbo. Yra visokių kitokių klausimų, tos klausimus atsakom, nebejotinai tai yra normali demokratinio proceso dalis. Tačiau kas kartais pabėga nuo antraščių, aktualijų arba diskusijos, tai yra taip vadinama politinė dalis. Ir man norėčiau šiek tiek atkreipti dėmesį būtent tai, kas vyksta politiniam lauke, besiruošiant NATO viršūnių susitikimui Vilniuje. Kaip žinot, Lietuva turi šiokius tokius apribojimus dėl to, kad esame valstybė, kuri organizuoja susitikimą. Tai reiškia, esame paprašyti šiek tiek daugiau klausytis, mažiau kalbėti. Ir žinoma, tą darom, klausomės atidžiai kaip niekad, bet vis dėlto esame atsakingi nariai. Nepaisant to, kad susitikimas yra Vilniuje, vis dėlto jisai didelė dalim yra apie mus, apie mūsų regioną, apie Lietuvą, apie taip vadinamą rytų flangą ir apie Ukrainą. Ir didelė dalis diskusijos, būtent kai skirta Ukrainai, yra apie Ukrainą iki jos pergalės. Ir svarbiausia detalė, kurias randa nauja ir kurią norėčiau akcentuoti šiek tiek savo įžanginiam pasisakymė, tai būtent yra Ukraina po karo. Tas laikotarpis iki karo pergalės yra daugiau mažiau aiškus, mes galbūt ne iki galo esame apsitarę parametrus, kaip mes tą pergalę suprantame. Lietuva labai didžiuojasi tuo, kad palaiko prezidento Zelenskio poziciją, kad pergalė Ukrainai tai yra visos teritorijos išvadavimas. Dažnai su klausimas, ar jūs manote, kad ir Krymo, taip ir Krymo. Dėl to, kad būtent visos teritorijos išvadavimas, iš esmės mūsų galvose pirmiausia siejasi su ne tik tai kariniu Rusijos pralaimėjimu, bet ir politiniu Rusijos pralaimėjimu. Dėl to, kad kaip žinome, kaip mus mokė Vokietijos kelių šimtų metų senumo išminčiai, tokie kaip ponas Klausevicas, jie sakė, kad vis dėlto karas yra kokia tai politikos testinė išraiška ir be abejonės karas baigsis politiniu vertinimu. Ir mums Lietuvoje yra ganėtinai aišku, ir ukrainiečiai tą supranta taip pat gerai ir kitaip tariant moko aplinkinius lygiai taip pat kaip ir mes, kad karo apibendrinimas bus politinis. Ir jeigu Rusija galės apibendrinti karą politiškai kaip kokią nors pergalę, mes visi suprantame, kad tai bus tik tai pasiruošimas kitam karo etapui. Dėl to, kad jeigu Putinas parduoda, politiškai parduoda arba pristato karo rezultatą kaip kažkokią tai politinę pergalę, nepaisant to, kaip jiems sekėsi karo lauke, tai jiems suteiks resursų naujam karui ruoštis. Dėl to karas turi būti pralaimėtas Ukrainoje visa apimtimi ir taip pat politiškai. Situacija po karo, jinai yra keblesnė. Ir ta diskusija dabar tai prasideda, kitaip tariant, kad iki karo mums yra aiškiau, ko reikia. Reikia ginklų, reikia politinio palaikymo, reikia sutelkto pajėgumo, neatitraukto dėmesio, negalime leisti savo pavarkti ir taip toliau. Tai užtikrins arba tai padės Ukrainai laimėti karą. Tačiau kas bus po karo? Kita diena. Viskas, ginklai nutyla, sutarimai pasirašyti, teritorijos atsimtos, atrodo, kad yra taika. Ir tada, kaip laimėti taiką? Arba kaip laimėti tą laikotarpį, kuris yra po karo pabaigos. Diskutuojame apie tai, kad Ukraina turi būti NATO nare. Ir ta diskusija yra labai sudėtinga. Nepaisant to, kad 2008 metais Ukrainai buvo pažadėta narystė NATO, nuo 8 metų tas pažadas jis nesimaterializavo niekaip. Ukraina atlaiko vis dar antrąjį karą savo istoriją, 14 prasidėjęs pirmasis jo etapas, 22 antrasis etapas, bet pažadas ore jisai tebeskamba. Tyliai, bet jisai skamba. Kalbame apie tai, kad Ukraina turi tapti Europos Sąjungos nare. Diskusija dar sudėtingesnė. Ir tiesą sakant, paskutinių savaičių keli įvykiai, kuomet buvo sustabdyti grūdai, priminė, kokio sudėtingumo diskusija tai bus. Dėl to, kad grūdų sustabdė turbūt tie, kuriuos traktuojame didžiausiais Ukrainos palaikytojais ir draugais. O kaip žinot, žemės ūkio politika ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europos Sąjungoje yra bene svarbiausias ir daugiausiai diskusijų reikalaujantis politikos dalis. Geopolitinis atsakymas apie tai, kokia bus diena po karo, yra dar sudėtingesnis. Vakarai nepaprastai bijo
nepaprastai bijo tos kitos dienos pralaimėtos Rusijos. Ir dažnai susilaukiu klausimų, kokia ta Rusija bus. Ar jinai bus suskilusi, jinai bus suirutė, jinai bus chaose, kaip mes tą chaosą turėtume valdyti ir taip toliau. Ir man tai skamba kaip lygiai ta pati diskusija, kurioje netgi mūsų kolegos ir čia esantys salėje dalyvavo 90-aisiais metais. Aš tą puikiai žinau iš savo daugiau istorijos studijų arba iš diskusijų su jumis, su savo giminaičiais, kurie tose diskusijose yra dalyvavę, kuomet buvo sakoma, ar mes galime suvokti ir įsivaizduoti pasaulį sužlugusią Sovietų sąjungą. Na, jūs tai pagalvokite, Sovietų sąjunga yra ta, kuri įkūrė jungtines tautas, pasirašė Helsinkio aktą, iš kurio yra didelė dalis Europos kontinentinio saugumo sukurta. Atominė valstybė, jeigu jinai žlugs, viskas, pasaulis taps kur kas nesaugesnis ir Lietuva nepabijoja. Iš to atsirado kovo 11, iš to atsirado po to vėliau raginimai mus atsišaukti tą kovo 11 arba bent ją stabdyti, žinote, tos nelemtuosios moratoriumus. Neišklausėm, judėjom į priekį, Sovietų sąjunga žlugo, pasaulis tapo saugesnis. Ir šiandien mes esame lygiai tokio pačio situacijoje, drąsiai ir aiškiai sakydami, mes nebijome dienos po, kuri reikš Rusijos pralaimėjimą. Mums jinai nėra baisi, mes esame ten buvę. Mes tapom stipresni, saugesni, laisvi Europos Sąjungos ir NATO nariai iš Sovietų Sąjungos pralaimėjimų. Dėl to mūsų galvoje Rusijos pralaimėjimas irgi lygiai taip pat siejasi su visų pirma stipria, klestinčia, europietiška NATO valstybė Ukraina ir lygiai taip pat mumis. Pačiai yra idealistinis scenarius. Čia yra geriausias scenarius. Ir žinote, iš tikrųjų, aš savo karjeroje ir dabartinėje, ir kitose. Ir kolegos, kurie su manim dirba, turbūt tą galėtų patvirtinti, kad niekada neleidžiu ruoštis geriausiam scenarijui. Kvailystė ruoštis geriausiam scenarijui. Geriausias scenarijus yra tas, kuomet mes visi susirinksime, paplekšnosim viens kitam per petį, padėkosim ukrainiečiam už pergalę, tarpusavį padalinsim klevų ir pasakysim, kaip viskas buvo puiku ir labai ačiū. Ir eisim tiesiog dirbti kitų darbų. Mes ruošiamės ne tam. Mes ruošiam scenarijui, kuris nėra geriausias. Mes ruošiam scenarijui, kuris yra neidealus. Tam mes turime 2,5% gynybą ir taip toliau, taip toliau, ir visus dalykus, apie kuriuos mes kalbame. Dėl to, kad gyvenimas labai retai būna idealus, labai retai jisai atneša tik tai dovanas. O jeigu atneša dovanas, mes būname nepaprastai dėkingi ir nustebę ir turim progą padėkoti. Dėl to aš noriu užduoti klausimą, pasvarstymų ir turbūt tokį, kuris man asmeniškai daugiausiai kainuoja nemiegotų valandų, daugiausiai kainuoja darbo valandų ir apskritai turbūt mano yra ašis, apskritai apie kurią aš galvoju daugiausiai. Tai ar mes esame pasiruošę neidealiam scenarijui po to, kai ginklai nustos šaudyti? Ir aš norėčiau turėti lengvesnį atsakymą. Ir aš norėčiau turėti aiškesnį atsakymą, kad taip mes tikrai esam pasiruošę. Žinot, kai aš nenustebinsiu jūsų, tikrai turiu pripažinti, nemažai keliauju. Taip jau atsitiko, susijęs su darbu. Ir kelionėse, kokią žinę norim perduoti apie Lietuvą? Kad Lietuva yra sudėtingoje situacijoje, ypatingai NATO partneriam, ką mes kalbam. Kad Lietuva yra pavojingoje situacijoje. Dažnu atveju vežiojusi žemėlapį, rodau, kur yra Suvalkų koridorius, nors nemėgsiu to pavadinimo, dėl to, kad koridorių sukurtų tik tai mūsų priešininkas, tarpeklių vadinu. Matau labai daug nustebusių akių žmonių, kuriem mūsų geografijos ypatumai yra naujas dalykas. Pasakoju apie tai, kad strateginio gylio kokia yra problema, kitaip tariant, kad mes neturime kur atsitraukti. Mūsų apsupti yra labai lengva. Mes esame jau apsupti iš vienos pusės Kaliningrado, iš kitos Baltarusijos. Kalbu apie tai, kad mūsų savimonėje mes esame kaip vakarų Berlynas. Tie, kurie arba gyveno laikais vakarų Berlyno, arba susipažinė su istorija, turbūt puikiai atsimenate, ką tai reiškia. Mažytė pusės miesto dydžio sala, apsupta, paprastai sakant, sovietinių tankų, kuri išliko kaip visų pirma kaip simbolis laisvės, pasiryžimo, gintis, apginti tai, ko žmonės tiki. Įdomus paradoksas, kad įsivaizduokit, salą pusės miesto dydžio yra nepaprastai sunku ginti. Ar ne?
nėra iš vis jokio strateginio gylio Lietuvoje, mes, na, teoriškai turime 300 km iki jūros atsitraukti, ar ne, arba kažką. Kai tu esi sala, tu niekur neatsitrauki, tave užpuolė, tu esi tiesiog ten ir tu giniesi tiesiog ten. Paradoksalu, kad vakarų Berlyną gynė taip vadinama vakarų Berlyno brigada, kuri buvo apginkluota 90 amerikiečių tankų. Kodėl tiek? Dėl to, kad daugiau paprasčiausiai nebuvo kur padėti. Į kelis miesto rajonus, į kelias miesto gatves tilpo tik tai tiek. Bet tai buvo nepaprastai svarbus simbolis, siunčiantis signalą priešininkui, kuris stovėjo, tankai, kurie stovėjo tiesiog kitoje miesto pusėje. Su galimybė privežti tankų per savo teritoriją. Tūkstančius, jeigu reikėtų. Gal net dešimtis tūkstančių. Tuo tarpu vakaram reiktų kirsti o priešininko teritoriją, dėl to, kad reiktų, norint patekti ir apginti vakarų Berlyną, būtų reikėjo važiuoti per rytų Vokietijos teritoriją. Geležinkeliai, aišku, būtų išjungti, reiškia, reiktų važiuoti keliais, keliai galbūt užminuoti, taip toliau, taip toliau. Bet priešininkas žinojo, kad pirmą sekundę vienas šūvis ir tu turėsi prieš save amerikiečių brigadą. Ir vienas žuvęs amerikietis, neduok Dieve, reikš kur kas didesnė problema, negu tik tai vakarų Berlyno užėmimas. Ir tas simbolis buvo nepaprastai svarbus. Ir tokią žinią aš pasakoju, mes jaučiamės kaip vakarų Berlynas, mes esame vakarų Berlynas. Dėl to, kad tas suvalkų tarpekliuko uždarimas 90 km, jisai reikš mums vakarų Berlyną. Tai reiškia, kad atvažiuoti pas mus reikės kirsti jau užimtą teritoriją. Žmonės nustebė, klausosi, susipažįsta, rašo apie tai straipsnius ir atrodo, kad ta žinia plečiasi. Ir dabar grįžtam atgal namo ir šiek tiek užduokim klausimą, ką mums pavyko pasiekti per paskutinius metus. 14 mėnesių ką? Padarykim savo galvose auditą. Ar nėra taip truputėlį, kad mes vis dėlto, sakydami savo partneriam, pasakodami apie vakarų Berlyną, mes vis dėlto dar esame toj taip vadinamoj Fukujamos istorijos pabaigos paradigmui. Vis tiek bus gerai. Vis tiek bus kas nors išgelbės, ateis kas nors padės. O gal netgi niekas nepuls, o gal ukrainiečiai visus įveiks taip stipriai, kad daugiau mums nieko nebereikės daryti. Ar mes nesame pametę to grėsmės pojūčio iš tikrųjų prieš ką mes esame? Kas kitoj pusėj sienos yra? Kaip pasako dabartinis Rusijos gynybos ministras, kad jis kelias brigadas, kurios dabar yra prie rytinio flango iš Rusijos pusės, keis dešimtimi divizijų. Ir jeigu tai nėra teorija, žmonės Rusijoje yra pigus. Ir jeigu tai nėra teorija, jeigu tai nėra pagrasinimas, kitoj pusėj mes turime šalto karo laikų priešininką. Ir mes iš tikrųjų esame vakarų Berlynas, kuris šiandien neturi vakarų Berlyno brigados. Neturi 90 tankų. Galbūt dar. Bet ar mūsų žinia yra vieninga ir aiški, kad tai yra būtina, gyvybiškai, kad mes, mūsų vaikai, mūsų verslai, kurie čia yra įkurti, tie, kuriuos mes prisikvietėm, kad jie bus čia saugus, kad jie čia gali planuoti savo gyvenimus ne iki rytojaus, ne iki kitų rinkimų, bet dešimtmečiams. Ar mes patys esam tą savo aiškiai pasakę? Ar nesusiginčiam truputėlį, siūsdami žinę savo partneriam, kodėl mums tai yra taip svarbu? Ar nepradėjom savęs kaltinti, kad pasakėm galbūt ne taip, ne tai žodžiais? Aš atsiprašau, bet karo akivaizdoje, tokio priešininko akivaizdoje, aš kartais galiu prarasti ir mandagumą. Dėl to, kad aš kalbu apie savo vaikų, jūsų vaikų gyvybės ir ateitį. Dėl to atleiskite, jeigu kartais truputėlį pasirinku griežtesnį žodį.
Norėčiau, kad kalbėdami ir apie tai, ko mums reikia iš partnerių, tikrai aiškiai pasakytume, ką mes patys padarysime dėl to. Kad nebūtų jokios dvejonės, kad mes investuosime į infrastruktūrą tiek, kiek reikės, skolinsimės, jeigu reikės, dirbsim daugiau, jeigu reikės, sunešim tos pinigus tam, kad čia Lietuva būtų apginta. Kol kas aš to dar iki galo nematau. Nematau diskusijos ir apie šauktinius. Aš žinau, kad jinai yra nepopuliari. Tai leiskite man, kaip su populiarumu jau susitvarkusiam žmogui, pakalbėti šio tema šiek tiek. Nei viena valstybė, kuri, kita valstybė, kuri yra tokioje geopolitinėje situacijoje, neturi prabangos neturėti šauktinių kariuomenės. Suomija, Izraelis, Pietų Korėja. Labai sunkiai randu argumentus paaiškinti ten kolegom, sakydamas ir pasakodamas apie mūsų geopolitinę situaciją, kodėl mes to dar neturime. Sakau, taip, mes kėlėm, aš kėliau, mes turim savo partijos programui, bet sako, tai diskusija pas jūs yra, visi apie tai kalba. Na, jūs pasakykit. Todėl aš, iš tikrųjų, tai čia tik tai vienas iš klausimų. Pasidarykim savo rekolekciją, užduokim savo pasvarstymui, auditą. Ar kalbam? Įsirašėm į partijos programą? Ar tiesiog nusprendėm, kad, na, dabar mums nelabai paranku, nes gal dar kas nors bus išrinktas po to. Ar nori būti labiau išrinktas? Buvau labai nustebęs, iš tikrųjų, kai diskusija po partijų susitarimo dėl pačios paprasčiausios priemonės, tokios kaip įtvirtinimų pasienyje, kitaip tariant, dėl kontramobilumo, tai vadinasi gudriais terminais, kuriuos aš irgi dar vis mokausi, partijos susitarė, kad reikia statyti pasienyje ne tik tai pasienio punktus, bet ir įtvirtinimus, arba bent jau būti pasiruošusiems tos įtvirtinimus pastatyti pasienyje, atakos atveju. Aš buvau nepaprastai nustebęs, kad tai tapo politiniu klausimu, kadangi institucijos, kurios turėtų tiesiog imti ir vykdyti partijų susitarimą, nusprendė, kad to daryti nebūtina. Ir galėčiau turbūt vardinti, iš tikrųjų, ir man asmeniškai atrodo, kad tai atsispiria pirmiausia nuo mūsų grėsmės suvokimo. Tai jeigu mes savo partneriam, jeigu mes pasauliui sakom ir patys suvokiam, ir aš tikiu, kad šita bendruomenė tai suvokia, kad esame grėsmingoj situacijai, tai vieno prašau, padarykime patys viską, kad tas mūsų prašymas atitiktų mūsų pačių padarytus darbus. Ir pabaigai. Dėl ko susirinkom? Nepasibėdavot, ar ne? O pastartuot su labai svarbiu projektu. Demokratijos šventė prasideda Lietuvoje ir Tėvynės sąjungoje. Tai yra prezidento rinkimai. Kaip matot, taip jau atsitinka sykiais, kad Tėvynės sąjunga pasiūlo įdomių temų diskusijai, kad būtų aptariami svarbus klausimai. Sakyčiau, net galbūt patys svarbiausi klausimai. Ir šiek tiek su nerimu, matydamas ryškėjančius kandidatus ateinančiuose prezidento rinkimuose, galvoju, kad labai nenorėčiau matyti prezidento rinkimų, kuriuose būtų kalbama apie klausimus, kurie yra arba ne šių dienų strateginės svarbos klausimai, arba, tiesą sakant, prezidentams nepasiekiami gerovių klausimai. Norėčiau, kad diskusija būtų apie tai, kur mes šiandien esam ir ko mums reikia, kad mes būtume dešimtmečiais saugus ir stiprus. Tai su šiuo palinkėjimu aš kviečiu pradėti procesus, kurie bus lėti, nebejotinai įdomus visuomeniai, bet turėti galvoj, kad mūsų uždavinys šiandien prasidedant yra kelti svarbiausius, nepatogius, kartais nepopuliarius, kainuojančius ir reitingų, bet tuos klausimus, be kurių valstybė neišlieka saugi. Paskutinis sakinys. Jeigu dar yra tikinčių, kad mes gyvename pasibaigusios istorijos laikais, nepasibaigusios
tiesiog pasibaigusios istorijos laikais, tai noriu pasakyti, istorija tikrai nepasibaigė. Ir aš tik tai vieną prašau, būkime tos naujos istorijos kūrėjai ir autoriai, ne tik skaitytojai. Ačiū labai. Ačiū pirmininkui už puikią kalbą ir artikuliuotą žodį, kuris klinda ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Jeigu šiandien pakeliui tarybos posėdį prie kavos podelio atsidarėte, ar dar ateity gal grįžę atsidarysite Wall Street Journal, tai pamatysite, kad Lietuva ir Lietuvos žodis yra aukštai, eina stipriai, garsiai ir su susižavėjimu Lietuvos laikysena. Tai ačiū šį žodį, o taip pat dar noriu perduoti linkėjimus nuo ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės. Ji negalėjo atvykti šiandien čia būti kartu, nes yra šaulių pratybose. Tai irgi geras pavyzdys, kaip reikia rūpintis tėvynės saugumu. Tikėkime, tai įkvėps ir kitus. O dabar norėčiau pakviesti buvusi pirmininką ir šiuo metu Europos parlamente Lietuvos delegacijos Europos liaudės partijoje frakcijoje vadovą Euronesto parlamentinės asamblėjos pirmininką Andrių Kubilių. Balenciagos herojų. Prašyčiau. Taip, sveiki gyvi. Na, iš Balenciagos, tai man liko neaišku, kas yra slaptas kardinolas. Ar Jonas Survila, ar kas nors kitas. Tai, mėlėjai, iš tikrųjų, na, aš labai trumpai, aš norėjau pasisakyti visai darbinių klausimų dėl prezidento rinkimų, štai tikrai nesiplėtosiu. Ir tai, ką Gabrielius labai stipriai pasakė, tai nėra net ką pridurti. Aš tik tai gal iš savo pusės ir nepasakosiu, ką mes ten darom ir ką planuojam daryti Europos parlamente. Bet iš savo pusės gal keletą žodžių dar apie, na, kaip turėtume matyti iš tikrųjų tam tikras tendencijas Europos kontinente. Ir mūsų kaip valstybės vaidmenį. Tai aš čia vėlgi nenoriu labai taip sakant plėtoti tai, ką Gabrielius pasakė. Iš tikrųjų, laikai yra neramus, čia nėra ką daug ir kalbėti. Ir gali visaip gyvenimas pasisukti, iš tikrųjų, grėsmių yra daug ir čia vėlgi Gabrieliaus taip sakant išdėstymas yra visiškai akivaizdus. Bet mano manimu, na, mes turim šalia to matyti ir tam tikras atsiveriančias galimybės. Kitaip sakant, scenarijų gali būti pačių įvairiausių. Nuo subirėjimų iki griučių, iki, taip sakant, visos tos rytų dalies kažkokio kolapso su, taip sakant, visom grėsmėm. Tai tokių dalykų negalima atmest, bet vėlgi aš čia cituoju Gabrielių, tas neturėtų mūsų gazdinti. Bet iš kitos pusės, na, žiūrint tam tikrą prasme istoriškai, mano manimo, ir jeigu pažiūrėt taip, na, iš tokio truputį toliau, ne tik tai, ką dabar matom, bet ir į taip sakant, ir plačiau, ir į tolesnę perspektyvą, tai mano manimo atsiveria galimybės ir tam, ką aš vadinu Europos rytinės dalies geopolitiniai rekonstrukcijai. Kitaip sakant, tam, kad Europos kontinente išsispręstų viena esminė problema, tai yra autoritarinės Rusijos grėsmė. Visa tai bus susieta su Ukraina. Ukrainos pergalė, Ukrainos atstatymas, Ukrainos tapimas Europos Sąjungos, NATO narė, visa tai yra, taip sakant, ta prekondicija arba iš, taip sakant, būtina sąlyga tam, kad ir toliau galima ta demokratijos plėtra į rytinę dalį tikrai vyktų. Tai aš nenoriu čia ties tuo
daug sustoti, tą daug diskutuojam visokiose webinaruose. Ačiū, kas prisijungėt ir klausot, ar surasame šią kartais YouTube, ką nors paaiškinam. Tai visa tai yra iš tikrųjų mūsų darbai, kurie yra tikrai reikšmingi, ypač per paskutinius metus. Man atrodo, na, bent jau Europos parlamente mes ką jaučiam, tai Lietuvos balsą, bendrai sakysim, centrinės Europos balsą, pradėjo girdėti žymiai geriau, dar ne visi, taip sakant, vakaruose pakeitė savo mąstymą, bet poslinkė yra ir todėl dirbti tikrai yra svarbu ir visokių, ko mes, taip sakant, įvairius būdus išbandydami, kurdami ir tinklus, čia žygiui noriu padėkoti už United for Ukraine aktyvų veikimą, dirbam su rusų demokratais, visa tai yra, taip sakant, tie darbai, kurie kiek matot, bet iš tikrųjų mes matom ir jų reikšmę. Bet iš viso to aš pasidarau savo paprastą išvadą. Šitas dešimtmetis, iki 30 metų, man, aš taip įvardinu, yra Ukrainos dešimtmetis. Pergalė, atstatymas, integracija Europos Sąjunga, narystė NATO. Ir tai yra iš tikrųjų pasiekiama, bet ne taip paprastai. Bus visko, vat jau grūdų istorija parodė, kad net ir artimiausi kaimynai, kai ateis klausimas dėl Ukrainos integracijos į bendrą rinką, dėl jų galimybės pardavinėti savo prekes, grūdus ir taip toliau Europos rinkose, tai čia dar neaišku, kaip bus. Bet už tai yra tikrai, tai galima pasiekti ir už tai reikia kovoti. Antras dalykas, sekantį dar 10-30 metų, aš pats savo įvardinu, galimos Rusijos transformacijos dešimtmetis. Transformacijos į normalesnę šalį. Tai neįvyks per vieną dieną, tai nebus juoda balta, taip sakant, kad pasikeistų iš karto, bet ta galimybė yra. Vėlgi klausimas, kad į tai reikia investuoti. Į tai turi investuoti vakarai su savo strategija ir taip toliau, ir taip toliau. Tai todėl aš pats savęs klausiu tokiu atveju, jeigu mes matom taip, štai tą artimiausią kelių dešimtmečių perspektyvą ir suvokiam Lietuvos vaidmenį kaip ypatingai svarbu, nes mūsų girdi, mūsų iniciatyvos turi reikšmę, mūsų darbai turi reikšmę, mes nesam patys didžiausi, nu, taip sakant, pagal savo svorį, bet esam galbūt dinamiškiausi ir sugebam suburti įvairias koalicijas. Kas yra visos mūsų veiklos esmė. Tai norint štai tokį uždavinį realizuoti, iškyla klausimas, ką mes turime pasiekti Lietuvoje. Ir aš čia išvardinsiu labai paprastus dalykus. Ko reikia tam, kad mes štai tokiam uždaviniui būtumėm pasirinkę. Tai visų pirma, 24 metų Seimo rinkimuose šita vyriausybė turi gauti antrą mandatą. Tai čia toks suprantamas dalykas. Antras dalykas, na, turim išnaudoti tas galimybės, kurias turime Europos įvairiose institucijose. Lietuva turi turėti stiprų komisarą. Ir turim tokių kandidatų ar kandidatą. Ir čia vėlgi, tą reikia labai aiškiai įsivardinti. Na ir trečias dalykas, reikia aktyvaus ir konstruktyvaus prezidento ar prezidentės. Čia vėlgi yra savaime aiškus dalykai. Tai aš tik tai ir norėjau čia kalbėti būtent apie prezidento rinkimus. Na, įkvėptas tikrojo kardinolo Jono Survilos ir jo kai kur čia išsakytų minčių, aš parašiau tokį tekstą, kuriame, na, iš tikrųjų pabandžiau pasižiūrėti, kaip gali atrodyti prezidento rinkimai. Ir man pasidarė gana aišku, kad iš tikrųjų dabartinis prezidentas gali į antrą turą ir nepakliūti. Jeigu pasižiūri visas tendencijas, visus skaičius, tai tas pasidaro gana aišku. Na, matau šurmulis saliai, visi žiūrite į kokius nors, reiškia, Vilmoras apklausas, paskaitykit arba paklausykit Jono Survilos arba paskaitykit mano tekstą, pasireklamuosiu čia. Ir sužinosite, kad apklausos ne viską čia reiškia. Tai iš tiesų gali būti taip, kad antrajame ture rungsis centro kairiųjų, vadinkim taip, ir centro dešiniųjų stiprus kandidatai. Centro kairiai turi vienintelį maždaug stiprų kandidatą, tai yra Vilija Blinkevičiūtė. Mes tuo tarpu turime visą eilę potencialiai labai stiprių kandidatų. Pradant Ingridą Šimonytę, Gabrielius Landsbergis, Arvydas Anušauskas, Monika Navickienė. Nu, čia galima būtų vardinti ir vardinti dar.
Tai aš neužmirščiau taip pat ir mūsų šalia esančių partnerių, ta pati Viktorija Šmilytė galėtų būti stipri kandidatė. Bet visa esmė ir visa, taip sakant, ir visos tos galimybės, kad antrajame ture rungsis kairiųjų ir dešiniųjų kandidatai, bus apspręsta vieno faktoriaus. Ar centro dešiniai turės vieną kandidatą? Jeigu centro dešiniai pasiduos pagundai, kad kiekviena partija eidama į Seimo rinkimus turi turėti savo kandidatą, tai tada visa šita mano, taip sakant, teorija, jinai nebus realizuota. Dabar tam, kad mes tą galėtumėm pasiekti, tai todėl iš tikrųjų labai svarbu, kad mes pradedam procesą savo pirminių rinkimų, bet mes turim turėti omenyje ir galvoti, kaip pirminiai rinkimai turėtų vykti taip, kad juose dalyvautų visos centro dešiniosios partijos, visų partijų kandidatai ir kad centro dešiniųjų rinkėjai, bendrai visi liberalai, konservatoriai, krikščionys, demokratai turėtų galimybę išsirinkti vieną patį stipriausią kandidatą. Jeigu neįtikina mano teorinė kalba, tai pasižiūrėkite į po savaitės vyksiančius Turkijoje rinkimus, kur Erdoganui kyla didžiulė problema dėl to, kad visa opozicija susivienė ir turi vieną stiprų kandidatą prieš Erdoganą. Tai štai yra, ką mes turime taip pat turėtų minį. Tai linkiu visiems geros kloties, demokratijos šventė prasideda, yra gerai turėti demokratijos šventę, bet jin turi baigtis gerų rezultatų. Tai ačiū labai. Ačiū Andriui Kubiliui. Jonas prarado jau amą nuo tiek paminėjimų, tai aš perimu mikrofoną, bet tik dėl to, kad jums padėkoti ir už darbus Europos parlamente ir apskritai už visas įžvalgas, kurios jau čia, kaip sakant, nuvilnyjo per salę reakcijas. O dabar norėčiau pakviesti žmogų, kuris perėmė iš Andriaus Kubiliaus politikos komiteto vadovo kėdę, poziciją, tai yra mielas bendražygis Mindaugas Lingė. Prašau, politikos komiteto vadovas. Gerbiami kolegos, laba diena. Tikrai malonu sveikintis, kadangi geopolitinė padėtis ir saugumo reikalai buvo plačiai aptarti, tikrai nėra ką ir daugiau pridurti, verta galbūt žvilgterėti labiau į mūsų artimesnė aplinka, kuo gyvename, kur esame čia, Lietuvoj, kokia ta mūsų politinė padangė, tai aš keletą akcentų. Pradžiai, jeigu būtų norima trumpai pasakyti, na, kas Lietuvoje, Lietuvos politikoje paskutiniam dienom vyksta, tai šviežiai paaiškėjo, kad Lietuva valdo Balenciaga. Ir nenustepčiau, kad jau Agnė Širinskienė nemiega naktimis galvodama, kaip tai ištirti. Antras momentas, labai stipriai sumažėjo nepartinių prezidentų gretos. Ir tai reiškia stiprų momentą apmąstymui partijai, kad visgi partiniai kandidatai turi daug šansų ir rinkimuose svarbu atsakingai jiems ruoštis. Kęstutis Navickas atlaikė eilinę interpeliaciją. O Navickai toj frakcijoje galės kurti atskirą frakciją. O jeigu jau pereinant šiek tiek prie išsamesnio pakalbėjimo apie taip, kaip Lietuva atrodo, žvelgiant ar iš paukščios ryžio, ar iš šiek tiek žemiškesnio, tai vis dėlto norisi kažkaip už akių pakliūdavo paskutinėmis dienomis vienas ar kitas reitingas, vienas ar kitas Lietuvos šuoliai rodantis kriterijus. Ir tai turbūt verta apmąstymo ir tuo pačiu pasididžiavimo mūsų kaip valstybės, galimybėmis ir daromų stiprių proveržių. Na, kad štai ir švelniosios galios indekse Lietuva pakilo per 27 vietas per vienerius metus. Vienas didžiausių šuolių pasiektas tarptautinių santykių kategorijoje. 8 vieta pagal elektroninių paslaugų lygį. Prieš metus buvo 39. Poros metų eigoje žiniasklaidos laisvės indekse iš 28 vietos pakilta į 9, šiemet į 7 vietą.
Pagal jungtinių tautų laimės indeksą, čia iš tikrųjų yra kur nustepti, kad apie Lietuvą galime kalbėti proveržį laimės suvokime ir jausenoje. 20-oji pozicija iš 57-osios. Šuolių turime ir importe, ir ypatingai, kai lietuviškos kilmės prekės pasiekė mums tokias svarbias šalis, kaip Australija, 44% per vienerius metus padidintos apimtis, Pietų Koreja 23%, Japonija 25% ar Taivanas 1/3 padidintų vien per vienerius metus. Žinoma, strateginiai Lietuvos šuoliai istorijoje rašyti 90-aisiais ir 2004-aisiais šių metų datomis. Tai didelio ryšto, drąsos ir sėkmės šuoliai pakeitė mūsų tiekmės kryptį ir greitį. Šiandienos šuoliai reikalingi, kad stiprėtume ir didintume atsparumą visokiausios negandoms ir pirmiausia saugumo. Drąsos ir įkvėpimo semkimės iš drąsių ir laisvų žmonių. Vienas jų vos prieš 3 mėnesius palikęs Simas Kudirka nuo Pilviškių su kiekvienu spartesniu judesiu į priekį sugebėkime matyti jo besišypsantį veidą ir drąsinačias akis. O judėti galime įvairiais greičiais. Artėjantis rinkiminių metų maratonas vis dažniau kvies permastyti pasirinkimus ir alternatyvas. Ką Lietuvai ir kokiu greičiu gali pasiūlyti mūsų oponentai? Labiausiai peršasi politikos garvežio perspektyva. Judėti galima, bet tai ne apie šuolį. Garvežį kurstyti malkomis, anglimi, dizelinu, ne tik taršu, bet ir neefektyvu šiais laikais. Štai žaliųjų ir užžalumą atsakingas eurokomisaras tik neseniai ką tik grįžęs pamokė, kad reikia aiškesnės komunikacijos priimant sprendimus dėl akcizų, bet tiek jį delegavusi motininė, tiek tikėtina būsima dukterinė, partijos vietoje žaliojo kurso renkasi judėjimą garvežiu. Tik vienas vienintelis balsas už žalę kryptį akcizų svarstymo metu per abi valstiečių ir demokratų partijas. Kuklokas indėlis į žalėją kryptį. Geriau mokėti baudas ir toliau atidėlioti sprendimus, nei demonstruoti strateginę atsakomybę bei valią spartesniai transformacijai, su kuria atsiveria ir 6 milijardų išteklių pertvarkoms galimybės. Garvežys dar geba skleisti triukšmą, dūmų ar garų debesis. To netruks ir artėjančiais rinkiminiais metais. Girdėsime, ką jau girdėjome ne kartą. Vyriausybė vėluoja, vyriausybė siūlo nepakankamai, daugiau išmokų, mažiau mokesčių. Svarbu patys nesusižavėkime garvežių galimybėmis, kad ir kaip patraukliai apie tai sugebėtų pateikti Vilija, Saulius ar Ramūnas. Štai kad ir vakar gerbiama Vilija Blinkevičiūtė nepailsdama kartoja mažinti PVM tarifą maistui ir sulyginti NPD ir MMA. Gerai, paskaičiuokim, ką tai reikštų. PVM tarifo prilyginimas, kaip yra rodoma pavyzdys Lenkijos pavyzdžių, metinė kaina biudžetui būtų apie 700 milijonų netektimis ir jokios garantijos, kad tas maisto kainas kaip nors sumažintų. NPD sulyginimas su MMA dar apie 500 milijonų. Biudžeto netektis būtų maždaug apie 1,8 BVP. Kalbant konkrečiau, didesni nei visi gynybos poreikiai 21 metais. Ir tai siūloma, kai ekonomika lėtėja, kai deficitas turi grįžti į 3% rėmus, o skolinimas jis gerokai pabrangęs, kai mūsų BVP perskirstimas per biudžetą dar vis išlieka vienas mažiausių Europos Sąjungoje. Jei veiktume pagal siūlomą planą, judėtume dėl judėjimo garvežio greičiu ir neaišku į kokį tikslą ir klausimas, kur iš vis nuvažiuotume ir ar nuvažiuotume. Garvežys gali parodyti ir atrodyti patrauklus ir patikimas, jei nežinai, kad egzistuoja greitieji traukiniai. Mūsų siūlytina politinė alternatyva rytietiškų vėžių garvežiams greitieji traukiniai, moderni europietiška, konkurencinga, aplinkai draugiška politika ir tai įgalinantis sudaryti sąlygas ne vienam šuoliui. Gilinant sąjungą su vakarų partneriais, spartinant atsijungimą nuo Rusijos elektros tinklų, modernizuojant pramonę ir taip toliau ir taip toliau. Mūsų pareiga nekeisti kurso dėl rinkiminės aritmetikos.
jei patikėta atsakomybė visiems ketveriems metams, turime ir nepavargti visus šios metus. Turime jaustis kaip Aurimas Atlante, kaip pasirinkimas vienas – judėti į krantą, nesvajoti apie ankstesnį išlipimą, nes išlipti nelabai yra kur. Ir jeigu valstybė yra pavojingas, pigus viešasis sektorius, turime tai spręsti. Jei reikia teisingesnių mokesčių sistemos, turime spręsti. Jei reikia spartesnio šalies gynybos stiprinimo, karinių bazių, mobilumo, infrastruktūros, privalome tai daryti taip, kaip niekas jokių sprendimų nebūtų galimybės tų sprendimų atšaukti. Atsiras balsų sakančių, kad nieko nedarykite, nes nelaikas. Rinkimai artėja, ekonomika stoja, techninė recesija prasidėjo. Du ketvirčiai iš eilės bendro vidaus produkto susitraukimas neatspindi metų ciklo. Turime visas galimybes, kad šiuos metus pabaigtume net ir su ekonomikos augimo perspektyva. Juo labiau, kad jau yra praėjęs energetinių kainų šokas, kas ir atsispindėjo būtent dabartinio pramonės sustojimo momentų ir BVP rodikliuose, energetikos kainų sugrįžimas į normalumo rėmus reiškia, kad ir šoko šiuose pramonės srityse efektas turėtų praeiti sparčiau ir apie tai visi pradedama garsiau kalbėti. Tikėtinas paklausos atsistatymas ir sektorius nelygų sektoriui. Vienų nuosmukį kompensuoja kitų išaugusios apsukos ir didama gamyba. Ir kaip taisyklė, tai yra aukštos pridėtinės vertės kuriančioji pramonė. Į ką mes mūsų bendruomenė visada siūlė judėti sparčiau ir atsakingiau persitvarkyti mūsų gamybos pajėgumus. Bet to darbo rinka nerodo nerimą keliančių ženklų. Paskutinių laikotarpių netgi daugėjo laisvų darbo vietų, augo darbo pasiūla, būdavo priimama daugiau darbuotojų. Darbo užmokesčio lygis auga ir tikėtina šiais metais pralenks infliacijos lygį, kas didins žmonių perkamąją galią. Estijoje, kuri jau trečią ketvirtį susiduria su recesijos požymiais, naujoji vyriausybė imasi ambicingų iššūkių toje pačioje mokesčių pertvarkoje. Pajamų mokestį ketina didinti iki 22%, PVM nuo 20 taip pat iki 22%, numatoma įvesti visuotinį automobilių mokestį, naikinti įvairias mokestinės lengvatas. Na, mūsų siūlomų sprendimų tendencija yra labai panaši, tik apimtis gal kiek mažesnės. Taigi mažiau krūpčiojimo ir blaškimosi, o darykime tai, ką turime daryti ir žinome, kad galime tai padaryti. Turime patikimą navigaciją, vyriausybės programą, turime patikimus vairininkus, užgrūdintą ministrų kabinetą. Ir skirtingai, nuo vyriausybės, kuri jau įveikusi pusiaukelę, tai mūsų savivaldybės po rinkimų tik išjuda į kelią, su Andriaus Tapino griežta beje apskaita vaštaraščiais. Mūsų komplektacija panaši balsais, panaši mandatais, bet pakitusi gal atsakomybėmis. Valdas ir komanda rašys naujo šimtmečio sostinės istoriją, telydi sėkmė ir daug įkvepiančių šuolių. Ačiū visiems, prisidedu tikrai prie jau skambėjusių padėkų ir štabo nariams, Andriui Vyšniauskui, komandai, kurie negailėjo jėgų dėl mūsų bendro kuo geresnio pasirodymo. Sveikinimai visiems perrinktiems ir ypač naujiesiems nariams savivaldybių tarybose. Tai puiki galimybė ne tik atsišviežinti, bet tuo pačiu ugdyti lyderystę ir gerinti Tėvynės sąjungos vidinę kraujotaką. Visiems linkiu, kad išnaudotume kiekvieną galimybę būti naujo Lietuvos šuolio dalimi. Ačiū labai. Ačiū, ačiū Mindaugai. Simboliškai šiandien esam šitoje vietoje, kur gražiai harmoningai dera istorija, Sapiegų parkas, žaliasis kursas su žalia aplinka ir moderni ateitis su startuoliu bendruomenė. Ir dar pora politinių dalykų. Esam Antakalnį, kur ir buvęs pirmininkas turėjo apygardą ir skyrių, esamo pirmininko skyrius, ministrės pirmininkės apygardą. Tai, man atrodo, gera vieta tarybos posėdžiam, bet dar vienas svarbus elementas, kad Antakalnis yra Vilniuje.
O šiandien galime pasigirti ir pasidžiaugti, kad turime ir Vilniaus lyderį, Tėvynės sąjungos atstovą Valdą Benkunską, mūsų ilgametį bendražygį. Kviečiam į sceną. Ačiū Jonui, dar man labai svarbių pareigų, kaip priežiūros komiteto pirmininko nepaminėjo iki pilnos pokštės, bet ten mažai džiaugsmo būna pas mus. Tai, gerbimi kolegos, šiandien iš tikrųjų tarybos posėdis skirtas kalbėti apie būsimą kitų metų rinkimų maratoną. Tai prieš perinant prie tų dalykų, kurie mūsų laukia ir kurie yra svarbus ir mūsų bendruomenė ir visai Lietuvai, aišku, norėčiau kelis akcentus tarti apie tai, kas buvo, apie praėjusį rinkimų maratoną. Ir iš tikrųjų, mūsų rinkimų rezultatus galima vertinti skirtingai. Ir tie skirtingi vertinimai tiek žiniasklaidoje, tiek politologų lūpose jau skambėjo kelis mėnesius. Ir jie iš tikrųjų gali būti skirtingi. Viena vertus, mes turim mažiau merų išrinktų, turime šiek tiek mažiau tarybos mandatų, bet, pavyzdžiui, kolega Vykintas Vitkevičius suskaičiavo, kad atstovaujamų žmonių skaičiumi mes vos nusileidžiam socialdemokratam, kurie atstovauja šiaip žiūrint 608 tūkstančius, mes daugiau negu 600 tūkstančių. Ir esam ryškiai antri ir atsiplėšę nuo kitų. Tai tų vertinimų gali būti skirtingų. Ir iš savo patirties žinau, kad tiek 15-ais, tiek 19-ais metais, kai atsirado tiesioginiai mero rinkimai, daug kas mus irgi kritikuodavo. Nu ko verta Tėvynė sąjunga, jeigu didžiausias jų miestas atstovaujamas tiesiogiai išrinkto mero yra Kretinga ar Pasvalys. Dabar priešingai. Ko verti Tėvynės sąjungos rezultatai, jeigu mes laimėjom regionuose ten kelis, keturis merus, bet Vilniaus pergalės niekas nelaiko kaip kažkokio čia didelio rezultato. Tai taip, kad kiekvienas mes matyt galim įsivertinti ir priimti tos rezultatus asmeniškai ir taip turėtų būti. Tai pats savivaldoje esu daugiau negu 12 metų ir praktiškai tapęs aktyviu Tėvynės sąjungos nariu, iš karto nėriau tai, kas vyko Vilniaus savivaldoje ir turiu įvairiausios patirties. Trys kadencijos tarybos taryboje, dirbant ir giliojo pozicijoje, dirbant ir valdančioj daugumoje, būnant po mero šešėliu, na, dabar kitas žanras. Ir dėl to leisiu savo pasakyti, kad gerai suprantu kiekvieną mūsų savivaldybininką rajonuose. Suprantu, kokius jausmus jie išgyvena, kokiam nuotaikom gyvena, bet lygiai taip pat iš savo patirties noriu pasakyti, kad nereikia niekada vertinti situacijos iš taško pozicijos. Rinkimai, politika ir apskritai politinė veikla yra ilgas ir sunkus maratonas. Kai tu pasieki tašką, laimi kažką arba pralaimi ir žiūri, ką reikia daryti į priekį. Tai kiekviena pergalė ir kiekvienas pralaimėjimas šitose savivaldos rinkimuose yra tiesiog taškas, iš kurio reikia pasimokyti, kuris galbūt suteikia naujas atsakomybės arba naujus iššūkius, juos reikės įveikti, bet kokiu atveju tai yra taško momentas, iš kurio reikia išeiti. Ir nenoriu čia puikuotis, bet tiesiog noriu Vilniaus pavyzdžių pasakyti, kad viskas yra įmanoma. Tas maratonas savivaldos rinkimuose, kuris buvo prasidėjęs rudinį, Vilniui, na, iš esmės, nei politologų, nei turbūt mūsų bendruomeniai, kai buvo paskelbta mano kandidatūra, kad partija manim pasitikė ir deleguoja mero rinkimuose, netrodė kažkuo įkvėpintis ar garantuojantis lengvą rezultatą. Ir ta rinkimų kampanija buvo iš tikrųjų labai sudėtinga. Mes pradėjom Vilniui anksti, turėjom sociologinius tyrimus, kurie irgi nieko gero nežadėjo, va čia atliepiant diskusija, ką reiškia reitingai ir Andriaus Kubiliaus pranašystė apie trečią vietą vienam Balenciagos personažui. Tai startas buvo toks ir iš esmės mes kantriai su komanda ėjome savo keliu, bėgom tą maratoną, kuris buvo irgi banguotas, va, Mindaugos Lingės pirmtakas iššokęs rinkimų traukinį gruodžio mėnesį, vėlgi atrodė viską verčia aukštyn kortom. O galiausiai rezultatas yra toks, kad mes Vilniui laimėjom istoriškai daugiausiai tarybos mandatų, 19, pirmą kartą apskritai nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Man pavyko pirmajam ture net turėti aukštesnį rezultatą, negu partija gavo, kas irgi nedažnai būna, ir galiausiai pasiekti sunkią pergalę antrajam ture, kai vienijosi visi, kas yra
kitoje pusėje. Taip, kad aš noriu, kad Vilniaus pavyzdys įkvėptų mus visus, einant į kitų metų rinkimų maratoną. Pradedant prezidento rinkimų, tęsiant Europos parlamento ir baigiant Seimo rinkimų. Viskas yra įmanoma, o mūsų visų darbas kiekvienam regione, kiekvienoj savivaldybei, kiekvienoj vienmandatėje apygardai be galo bus svarbus mūsų partijai laimint Lietuvos žmonių pasitikėjimą. Tai sėkmės, įkvėpimo ir būsimų pergalių. Ačiū Valdai tikrai ir už kalbą, ir už pergalę, ir tau, ir tavo komandai, ir iš tikrųjų už ilgą tavo kelią savivaldoj, mūsų politiniai bendruomenė, ir tai yra dar didesnis džiaugsmas turbūt ir pasididžiavimas, kada iš mūsų pačių išaugantis žmonės įgyja tokias atsakomybės, tai mūsų dabar užduotis turbūt padėti tas atsakomybės įgyvendinti, būti komandiškiams ir pasiekti tų gerų rezultatų, kurių šiuo atveju vilniečiai tikisi. Dabar pereinam prie žmonių, kurie dar diskusijoje yra užsirašę ir žinau, kad yra užsirašiusi Rasa Juknevičienė. Mums puikiai aišku pažįstama, aš tik norėčiau pasakyti, gal tiem, kas nežino, kad Rasa Europos parlamente yra atsakinga už mūsų didžiosios frakcijos, Europos Liaudės partijos frakcijos užsienio politiką ir užsienio politikos grupės vadovė. Tai yra tikrai didžiulis įvertinimas iš bendražygių, tuo pačiu vicepirmininkė grupės ir žmogus, kuris dažniausiai iš mūsų visų turi galimybę vakarieniauti su Ursula von der Leyen. Prašau. Tikrai taip. Labą dieną visiems, ačiū pirmininkaujantiems. Žinot, aš čia norėjau kalbėti ir kalbėsiu šiek tiek apie Lietuvą ir Tėvynės sąjungą iš tos europinės perspektyvos, iš europinio kampo, kaip mes ten atrodom, kaip ten mes pajėgus esam Tėvynės sąjungos pozicija, o Tėvynės sąjungos pozicija ir Lietuvos pozicija, ypač Ukrainos ir užsienio politikos reikaluose, tai yra tas pats. Bet pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti ir tokius linkėjimus perduoti, nors, žinot, Kubilius vis dar reikalauja, kad aš jį laikyčiau savo viršininko. Bet aš turiu garbę perduoti savo dabar tikro viršininko Manfredo Weberio linkėjimus mūsų partijai visiems šitą progą, mūsų didžiausios tos politinės grupės pirmininkas iš Bavarijos ir jisai tikrai labai, labai su didelė viltim žiūri į Tėvynės sąjungą. Truputį vėliau apie tai pasakysiu. Žinot, dar kitą dalyką, vieną žinutę noriu pasakyti apie privilegijas, tam tikras būti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų deleguotų arba ir išrinktų žmogum Europos parlamente. Mums nereikia žaisti kokių nors dvigubų žaidimų. Mums nereikia turėti dviejų kaukių Lietuvoj ir Europos parlamente, kaip pavyzdžiui, na, kaip pavyzdį pasakysiu, kaip socialdemokratų lyderiai Vilijai Blinkevičiūtei. Mums svarbu čia Lietuvoje, tai lygiai taip pat svarbu ir Europos Sąjungoje. Kodėl aš paminėjau Viliją? Todėl, kad vienas pavyzdys. Stambulo konvencijos didžiausia šalininkė ir stumėja Europos Sąjungoje, ypač kai buvo moterų ten reikalų komiteto pirmininkė, tai buvo ji ir jos frakcija. O Lietuvoje socialdemokratų balsų, kada reikia ratifikuoti šią svarbią konvenciją Lietuvoje, neturi ir jos balso niekas negirdi. Tai vietoj to, kad jinai imtų tą vėliavą lygiai taip pat ir Lietuvoje, dėja šito, tai mums su Kubilium bent jau tikrai to nereikia daryti, nes mes tokie esam čia, tokie esam ir Europos parlamente. Taip, tikrai, Gabrielius buvo teisus, dabar yra mūsų laikas. Aš jau nakart turbūt taryboje kalbėjau po 24 vasario, visiškai pasikeitė situacija, požiūris į mus, mūsų galimybės. Ir kodėl sakiau, kad Manfredas Weberis siūsdamas linkėjimus didelės viltis deda į mus ir apskritai į šitą regioną.
todėl kad po švedų pergalės, po suomių pergalės, mūsų IPP, Europos liaudės partijos seserų ir brolių pergalės šitame regione, plus Latvijai, mes šitame Nordikų Baltikų regione esam tos partijos, kurios formuojam iš esmės politiką. Tai tuo labiau, kad labai nusilpę yra prancūzai IPP, labai nusilpę yra italai, neaišku, ar jie bus po kitų rinkimų apskritai šitą Forza Italiją Berlusconio Europos parlamente, ieškoma visokių kitokių galimybių, didžiulės ten reformos vyksta, o tai didžiausia šalis, kurios duoda daug labai narių į Europos parlamentą. Tai todėl tikrai viltis didelės, bet na, lygiai taip pat ir vokiečių situacija nėra aiški, dabar naujas lyderis aišku duoda vilčių, kad vokiečiai Europos parlamento rinkimuose pasirodys neblogai, bet mums irgi reikia savo lyderystę išlaikyti. Taip, mes esam tam vakarų fronte. Taip kaip ukrainiečiai laiko rytų frontą, na, aišku, negali čia lyginti, ten karas, žūtis, bet vis dėlto yra tas egzistuoja vakarų frontas, vat, kuriame dirba ryškiai labai Gabrielius Landsbergis, bet taip pat ir mum, Europos parlamente, ir ta komanda su Kubilium, kuris, aišku, vis dar, kaip sakiau, nori, kad aš laikyčiau jį viršininku savo, Bet ta mūsų komanda, duetas, kada strategija ir taktika, turim tokią unikalią galimybę formuoti IPP darbotvarkę, ypatingai dėl Ukrainos, ir ne tik IPP, bet ir parlamento, tai ir aš nežinau, ar kada nors tokią galimybę turėjom mes apskritai Europos parlamente su tokia situacija. Kokie dabar svarbiausi klausimai ir keletą, tik tai trumpai labai, kas tinka su mūsų partija sutampa, nu tai nebesikartosiu, aišku, Ukraina, aišku, visos tos žinutės, tos rezoliucijos, kurios buvo priimtos nuo pat karo pradžioj, tai buvo ir Andriaus, ir mūsų visų toks bendras darbas, kad jos apskritai atsirastų tos žinutės, ypatingai dėl karinio, dėl tribunolo Putinui. Tai tiesiog gimė va, mūsų biure, nuėjo iki darbotvarkės dar neiš karto ir nuėjo per pasaulį šitas sukurtas tekstas, prie kurio daugiausia mūsų komandos ir dirbo. Va taip vyksta politikos formavimas ir Europos parlamente. Apie Rusijos ateitį po Putino pralaimėjimo daug nekalbėsiu, nes Andrius labai viską išdėliojo, tik priminsiu, kad 5-6 birželio būtent Kubiliaus komandos iniciatyva yra organizuojamas didelis renginys. Iš esmės visi tikimės, kad visi opozicijos atstovai Rusijos suvažiuos į Briuselį, į Europos parlamentą. Ta girdėsit, tą matysit tikrai. Jau dabar yra, kas klausotės opozicinių lyderių, apie tai jau yra kalbama. Dabar šiomis savaitėmis čia buvo kalbama apie NATO ir mums tai yra labai svarbu, kadangi artėja NATO summitas. Mes dirbam daug, kad Europos liaudės partija priimtų labai aiškę poziciją dėl Ukrainos narystės NATO. Ir jau tekstas paruoštas, daug dalykų sudėliota, kitą antradienį atrodo, kad dar bijau pasakyti, gali būti ir balsavimas, ir žinutės, kad Europos liaudės partija pasisako už tai. Aišku, debatai sunkus. Ir vėlgi, cituoju Gabrielių, jisai toj pačioj erdvėje gyvena, iš tikrųjų, nelabai, ne visi dar persilaužė. Ir vokiečių dalis, ir Beneliukso šalis, ir nenori šito, bijo, išsigandė, jiems šokas buvo, kada mes pasiūlėm tą Europos liaudės partiją imtis lyderystės dėl Ukrainos narystės NATO. Bet sunkiai, bet judami prieki. Kitas dalykas – transliacija pasauliui. Mūsų šiandien reikia ir CNN, ir BBC, ir Al Jazeeros, ir Arabų, ir Indijos televizijos, aš jau nekalbu apie Ukrainos, Sakartvelo, Rusijos opozicinės televizijas, tai visa tai yra irgi Lietuvos mūsų balsas ten labai smarkiai girdimas. Tai čia irgi yra labai svarbi Europos liaudės partijos ir mūsų Tėvynės sąjungos darbo dalis. Aš vieną sakinį, jeigu dar leis, iš tų, kas nebuvo paminėta, keletą sakinių, tai migracija. Tikrai sunkus laukia mūšis ir po jūsų priimto įstatymo, kurį mes ginam ir kitą savaitę kalbėsime Europos parlamente. Yra visokių ten rezoliucijų, kurias tengiamės ir dėlioti, ir priešintis, ir balsuoti kitaip. Yra didžiulis skirtumas tarp kairės ir dešinės.
Ir va, kai kituose rinkimuose žmonės rinksis socialdemokratus tuos pačius Lietuvoj, tai jūs jų paklauskit, tai kokia, už kokią jūs balsuojat poziciją dėl migracijos politikos. Ar už tą, kad socialdemokratai padidins socialistų frakciją Europos parlamente, kuri kategoriškai pasisako prieš sienų finansavimą ES pinigais, kurie kaltina Lietuvą dėl neįsileidimo politikos, tai yra kiekviena, va čia yra, turės būti kitų metų Europos parlamento rinkimai. Tuo klausimu. Tai socialistų pozicija yra būtent tokia prieš tą, kurią mes kitos išeities neturėdami vykdėm. Atminties dalykai. Irgi po karo jaučiasi pokyčiai tam tikri, noriu tik tai pasidžiaugti, kad nuo šių metų Europos parlamente yra įtvirtinta nuostata, kad deportuotųjų pavardės iš visų šalių, renginys specialus, bus jau kaip Europos parlamento renginys įrašytas į kiekvienų metų darbotvarkę, kiekvieną birželį. Tai nebebus tik tai mūsų renginys rengiamas ad hoc, kol mes esame Europos parlamente, bet tai bus toks pat paminėjimas, kaip ir kitų svarbių dalykų, kaip holokausto, kaip kitų paminėjimai, įrašytas į darbotvarkę ir kiekvienais metais rengiamas. Ir šiemet, kas bus, tai bus Strasbūre, atvykit, bus toks renginys, mes jau pakvietėm kai kuriuos mūsų tremtinių atstovus, kad jie atvyktų. Labai džiaugiuosi, kad į PIPI ir mūsų vyriausybės labai gražus bendradarbiavimas buvo patriarcho Bartolomėjaus vizito metu. Čia buvo tokio istorinio lūžio įvykis, kuris nelabai Lietuvoje buvo pastebėtas. Tai yra iš esmės rytų bažnyčios sugrįžimas į savo šaknis ir Maskvos patriarchato leidimas žemyn Lietuvoj, kas yra ne taip matoma gal iš viršaus, iš šono, bet tai buvo be galo svarbu. Mes kaip IPP, aš dalyvauju tokiai grupėje specialioje prie Europos Liaudės partijos tarp religinio dialogo, mes sugebėjom per mėnesį surenkti labai svarbu renginį parlamente ir kartu vat, pasirodyti kaip mūsų vertybinė, nes mums krikščionybė yra iš principo svarbus dalykas. Taigi baigiant, atsiprašau labai, man pirmininkaujantis turbūt mane čia labai liberaliai mane pasižiūrėjo, išsigando, kad viršininkas Weberis, tai dėl to turbūt jau čia gavau daugiau šiek tiek minučių, bet tikrai dideli labai lūkesčiai iš Europos bendražygių. Kitą met mes turim parodyti viską, kad Lietuvoje ir Europoje testume svarbiausius darbus. Dabar svarbiausias yra šitas testinumas. Nuo pat kovo 11-os kiekvieni rinkimai yra tam tikra fronto linija, ačiū Dievui, ne karinė, bet šitą fronto liniją vis tiek Tėvynės sąjunga turi laimėti. Ačiū Jums visiems už Jūsų darbus. Ačiū Rasa ir už kalbą, ir už darbus. Kiek minėjo, kadangi kalbam apie užsienio reikalus, tai galima ir užsienio kalbą pasakyti. Last but not least, tai mūsų tarptautinis sekretorius ir užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis, kviečiamas į tribūną pasisakymui, irgi aktyvus telkėjas tiek regione, tiek plačiau, daugybės, galiu sakyti, misijų į Ukrainą organizatorius, tai Žygi, floor is yours. Gerai, aš šiek tiek įkvėpti Jūs norėčiau, nes vat sėdėjau, klausiau ir gavau, ko mes čia ginamės. Mes didžiuotis turėtume tuo. Ir, na, aš kartais per aštrį pasisakau ir mane labai dažnai dėl to kritikuoja, bet aš pasakysiu taip, aš atsimenu, kai buvau jaunas studentas, Bumblausko paskaitoje, aš klausiau, profesoriau, kada vat buvo tas istorija, kada Lietuva buvo, na, kai visos saulės, kada vat, jinai buvo centre pasaulio istorijos. Nu, sako Žygi, Vytauto Landsbergio laikais, va čia, kai jau truktelėjom, Sovietų sąjunga. Aš taip dabar, žinokit, apibendrinčiau ir pasakyčiau. Gabrielius ir visa šita komanda sugrąžino Lietuvai tos laikus. Mes darome pasaulio istoriją. Didžiuokimės to. Galbūt tai skamba per daug drąsiai, va čia Vilnius minimas, bet va taip sakyčiau, nuo Vilniaus iki Vilniaus ir aš pabandysiu jums tai trim punktais paprastai įrodyti. Gerai, imkime platų didžiulį pasaulį. Prisiminkime, kas buvo prieš metus, prieš tris, nu ir prieš kokį dešimtmetį. Mėlėjai, visas pasaulis kišo didžiausius pinigus
į autokratinius režimus. Rusija, Kinija, Baltarusija. Viskas buvo darome per autokratijų prizmę. Vakarai prarado savo politiką, aš sakyčiau, sulyg 2007 metais, kai Putinas užlipo į tokią Müncheno tribūną ir prigazino visus ir visi klestan kelių iš esmės prieš Putiną. Visi klausė, mes praradom savo politiką, savo ambicijas, savo raudonas linijas, mes tik žiūrėjom, kur ten kokio Putino ar kokio Ksi ten ar dar kažkieno linijos neperžengti. Prasidėjo nukariavimų ir pralošimų laikai. Tai buvo Sakartvelas, tai buvo Krymas, tai buvo dabar ir Baltarusijos okupacija. Mes pradėjom gauti kaulus taip, kaip niekada iki 15-16 metų buvo juodi metai. Konservatoriai tuomet buvo pajokos objektas. Mes kratėm skiauterės, mes stovėjom gatvėse. Aš atsimenu, keldavau užsienio reikalų komitete rankelę. Lina, jo kaip ten ta Europos Sąjungos ar NATO plėtra, tu ką sako, tu pažiūrėk, kokie mes kontekstai, apie ką tu šneki. Didžiausias pasiekimas buvo asociacijos sutartis, 13 metais, bet iš ten buvo išbraukta, iškirpta, kūjų iškalta narystės perspektyva. Apie kokias derybas jūs kalbat? O dabar jūs pasižiūrėkite į pasaulį, kuriame mes gyvenam. Europos Sąjungos struktūrinių fondų pinigais mes finansuojam amuniciją, kurią mes nukausim Putiną gan greitai. Mes visas vakarų pasaulis, aš dabar kartu su Andrim lankomės visose įmanomose sostinėse, na visi laukia kontrpuolimo prieš Rusijos režimą. Jūs įsivaizduojate tokias kalbas prieš keletą metų, kai mes ruošiamės nugalėti Putiną ir tai, mėlyje, įvyks. Tai negali neįvykti, nes jeigu mes to nepadarysim, jis nugalės mus. Visi tai supranta. Visi ginkluoja ukrainiečius iki dantų, dar šiek tiek dantų trūksta, pora čia pilotų, pora lėktuvų, pora tankų, bet šiaip visi tam ruošiasi. Kai Kubilius parašė sulaikymo strategiją, visi iš jo šaipėsi. Mes jau dabar nesulaikyti norime Rusijos, mes ją norime nugalėti. Nuo Vilniaus iki Vilniaus pasaulis masto taip, kaip mes. Gerai, prieikime prie Kinijos, dėl kurios mus labai dažnai kritikuoja. Mėlyjei, visas NATO po 2 mėnesių ir savaitę susirinks čia ir maždaug trečdalis laiko, jeigu nedaugiau, bus svarstama, o ką daryti, kai tas pats įvyks maždaug po 2-3 metų. Visi žino, kad Ksi nusprendė nukariau Taivaną. Tai yra faktas, reikia tam ruoštis. Ir jeigu tai įvyks, atsiminat, kas buvo prie bokšto, kai vyko Persų karas? Persų įlankoj. Kaip jūs galvojat, kaip išnaudos tą momentą Rusija? Kai amerikiečiai truktels visą jėgą į ten, kur įvyko, na, iš tos pusės įvyko Pearl Harboro. Apie tai, ką mes šneka visas pasaulis. Visas pasaulis atsitraukė nuo Kinijos. Vakar aš susitikau su tokiu Francesco Talo, šiandien šnekau apie Ukrainą, jis mane sustabdo ir sako, kaip pasakė Andrius Kubilius, nu ir prasėdo, nes jis įmatė, čia Italijos pagrindinės premjerės Meloni patarėjas. O po to sako, žinai, tai čia dėl Ukrainos aš pilnai mes su Kubilium sutarėm, bet va dėl Kinijos nori mūsų premjerė Meloni atvažiuoti pas jūsų premjerę ir pasimokyti, nes mes norim atitraukti viską. Nes mūsų kairieji taip ranką surišo, kad ten jau nežinom, ką daryti. Ir taip kalbame visose sostinėse. Šiandien su vienu aukštu amerikiečiu sako, nu, mes tai nevadinam decoupling, mes tai vadinam de-risking. Jie atitraukė pinigus investicijas, tai pagal mūsų eina visas pasaulis. Tai gerai, užteks apie tą pasaulį. Antras punktas, pažiūrėkite į regioną. Aš atsimenu, kaip tarptautinis sekretorius prieš kokius 4 metus, aš nežinau, Gabrielius sako, sukvieskim čia Šiaurės Baltijos partijas, pasižiūrėkim, kaip mes čia atrodom. Tiesą pasakius, nelabai buvo ką kviesti, išskyrus Norvegijos premjerę, nes visos partijos buvo aplinkui išguldytos, išskyrus mūsų. Šiauriai, na, buvo kairieji, kurie taip kažkaip švelniau žiūrėjo į visas Rusijas, finlandizaciją, kur ten kokios NATO ir Europos Sąjunga. Mėlyjei, pasidžiaukim savimi, už 2 mėnesių ir 1 savaitės mes atšvesime ne tik Suomijos, bet ir aš tikiuosi Švedijos įstojimą į NATO. Ar jūs suprantat, kokios istorinės reikšmės tai yra? Aš atsimenu, savo amžinatilsi tėvukų vaikščiau prie Palangos tilto ir žiūrėjau, kaip naktimis sovietai ten uždarinėja erdvės, nes mes buvome visai kitoj pusėj. Tai jau čia ne kalba apie mus, čia kalba apie kitą jūros pusę. Visa Baltijos jūra bus mūsų. Ar kas nors to džiaugiasi, visi tie lietuviai tokie paniūrę, jie net nesupranta, kas čia vyksta aplinkui.
O dabar prieikim prie mėgstamiausių temų su mūsų Andrium Kubilium. Gerai. Prieš metus mes kraujavom su Andrium, ten važinėjom, bet kaip mes stengiamės ir negalėjom patikėti, kai Ukraina gavo kandidato statusą. Mes kaip lietuviai kokius 5 metus vargom, kad gauti panašų statusą. Ten 95 paprašėm, 99 kažkas įvyko. Balkanai, nu kokiais 2003 kažką panašaus gavo, bet daug kas, net tas traukinys iš vis neišjudėjo jau 20 metų. Ukrainiečiai ne tik, kad gavo statusą. Mes dabar su Andrim dirbame ir su Gabrieliumi ir su visa komanda, kad šiais metais, ispanų pirmininkavimo metu, jie pradėtų stojimo dėrybas. Kartu su tikėtina draugais iš Chisinau. Dvi šalis pradeda stoti į Europos Sąjungą. Milžinišką rinką atsiveria. Bet čia dar ne viskas. Ukrainos narystė NATO. Ar jūs galite tuo patikėti, kad tai tampa realybė? Aš šiandien vėl su vienu tokiu ten aukštesniu žmogum šnekėjau. Nu, sako, žygi, jūs čia mums kaulus laužot, bet realiai dauguma jau formuojasi. Mėlyje, jeigu Ukraina nugalės Putiną ir taps NATO nare, viso gero Lukašenka, viso gero daug blogių visam šitam pasauliai. Nuo Vilniaus iki Vilniaus, kaip mes pradėjom tą kovą čia Vytauto Landsbergio laikais, iki pirmininkavimo 13 metais, kai asociacija atsivėrė, iki Vilniaus NATO samito ir iki mūsų pirmininkavimo 27 metais, mes iš tikrųjų pakeisime pasaulį. Ir kas apie tai nuosekliai kalbėjo visą tą laiką, jeigu ne mūsų partija? Kiek iš mūsų buvo juokiamasi, bet tai tampa realybė. Todėl didžiuokime savimi, džiaukime savimi. Ir kadangi lankstinukus nors porą kartų teko ir dėl dabartinio mero panešiokit, na tą patį šūkį pritaikykime rinkimams. Neleiskime Lietuvai sustoti. Jeigu jau tas traukinys įsibėgėjo, na tai padarykime viską, kad kitus rinkimus laimėtume. Ir pabaigsim vėl Andrium Kubilium. Aš atsimenu, dar ministerijoje dirbau ir Andrius iškėlė šūkį būti pirmame pasaulio 10-uke. Man kaip patiko tas šūkis. Bet klausykit, apsidarykit, mes jau tai tampa realybė. Tai tiksliau taps realybė, jeigu mes laimėsime kitus rinkimus. Tai padarykime viską.